jau namelio duris ir valia atsiduri dirbtuvėje. Aš suvokiu, kad sapnuoju. Labai nenoriu išvažiuoti. Ką čia veiki? Statau vartus į sapnus. Sapnų vartus paprašiau tariant. O tik kai tu rasi tos vartus, kur tu pra jos eisi? Į lapės olą. O tai ką tu ten pametei? Pamečiu. Skanuoja tavo smegenų bangas, užsidedi prieš eidamas miegoti. Įsivaizduoti, kad sapnuoju. Lytėjimo pojūčiai sapne nuo to sustiprėjo. Dabar galėsi mane mokyti. Čia Justinas knyga, nori pažiūrėti? Tau sunku pasakyti, kur anai yra. Čia kažkas yra. Negi tu jos taip grįgėsi. Jeigu išmoksti kontroliuoti sapnus, ten gali daryti, ką tik nori. Ku čia dirbi, ką? Šitas pagrobė mano vaiką. Gal sapnuoji, vaikai? Kėlkis! Sapnau, kad tu numirėjai.